per žinias rodo, jūs nežiūrit, TV3 gal nežiūrit, bet kilometrų vėliau pasidarė. Kaip vadinama centrinė miesto aikštė? Neįsivaizduoju. Tu sakėjai, nebus apie pasaulį klausimą. Centras, fontanas, nežinau. Kavinė, centrinė. Arka, nežinau. Dabar papuoliu. Vytauto Mindaugo, nežinau, Kestučio. Mindaugo? Jogailas, nežinau. Vytauto tada. Vytauto didžio aikštė. O. Per pusę taškas. Čia nedalina per pusę. Apie kokį žinomą pasvalietį kalbama? Ilgametis Vilniaus Sakalų žaidėjas, daugiausiai taškų pelnęs ir daugiausiai kamuolių atkovojęs LKL krepšininkas. Sakalų? Matulis? Kokiame Rusijos klube trenerio asistentu dirbo Ramūnas Cvirka? Tai tu palauk klausimą. Chimki. Tai čia nes... Ne, tai yra šiandien. Gerai. Tai disalifikos, tai tu sakė, nelau. Paklausy klausimą, tada atsakyk. Nu ką dabar daryti, nekantrus. Su kokiu lietuviu praėjusį sezoną rungtyniavo pieno žvaigždžių naujokas DJ Balentainas? Moskevičių. Leidu. Ne, leidu visi. Tai išklausyk, tada sakė. Kas šios citatos autorius? Bet kurioje situacijoje atminkite, kad krepšinis tai tik žaidimas. Mes pliekiamės iš visų jėgų, kartais piktai ir skaudžiai. Tačiau reikia išlikti džentelmenais. Visada. Gazolis, Novickis. Tai kas dabar toks? Novickis. Tai čia Gazolis, Novickis ir... Tai ko tu tyli, kas yra? Ne. Egidijus Dimša per savo karjerą yra žaidęs dviejose užsienio šalyse. Estijoje ir... Italija. Tu kalbos dovaną praradai, kas yra? Aš klausausiu tavęs, kiek žinai, nu, kas liko man. Kas liko? Nu gerai, kitas tavo. Kas Eurolygoje pirmauja pagal per karjerą atliktus rezultatyvius perdavimus? Žinai, Deimantidis, ne? Tai geras, tai reikia tau, kad mes, žinai, blogai dabar, tai kas gerai būtų. Reitingą, ne? Gerai, ačiū. Kad ne toks durnas atrodo čia. Kaip visuomenė galvoja. Nu. Kaip vadinasi LKL vykdomas socialinis tolerancijos projektas? Savas tarp svetimų ar ten kažkaip, ne? Ką sakyčiau. Nu, aš irgi. Nu, sekant, tai 10, čia kiek laimė, reikia tas vykdomas. Kokio automobilių gamintojo modeliai yra Seat, Rio, Sorento? Nu, Kia. Lygiau jaučiame. Jono mama turi 4 vaikus. Pirmo vaiko vardas pirmadienis, antro trečiadienis, trečio kaip Robinzono draugo. Koks ketvirto vaiko vardas? Jonas. Čia gal daug geresnis už penktoką. Sveikinu, patobulėjai per vasarą. Turėjau laiko. Visada gera idėja sekti LKL Facebook'e.